Matyt, dėl savo formos, tūrio ir patogumo šitas Crystal V indelis visada pats paklausiausias. Jis vadinasi indelis sriubai, bet galite jame laikyti ir nešiotis tiek troškinius, tiek kažkokius kitus kotletus su bulvių košėm ar kažką tai kitą. Jisai puikiai tinka maistų laikyti šaldytuve, nes yra dangtelis, maistas ilgiau išliks šviežias. Taip pat puikiai tinka transportuoti, nes dangtelis yra sandarus ir jame galite pasišildyti mikrobangėje. Pats indelis yra 520 ml talpos, jeigu pripilame iki va štai šitos va žymos, tai pilnas indelis būtų net didesnė talpa. Ant indelio dugno yra kojytės, kad jeigu mes kažką tai karštą dedame ant stalo, kad mūsų stalas nepasižeistų ir žinoma turi dangtelį. Dangtelio mums reikia, kai mes norim transportuoti, dangteliu žinoma uždengiame tik tai šaltą maistą. Tai galim transportuoti, galim laikyti šaldytuve, o kai norime pasišildyti mikrobangėje, mums reikia paspausti va štai šitą voštuvą. Ir čia atsidaro tokia skilutė, nes negalima šildyti mikrobangėje, jeigu dangtelis yra visiškai sandariai uždarytas. Ir dedame į mikrobangę 3 minutėm 600 W galingumu, indelis atlaiko iki 120 laipsnių įkaitusi maistą. Taip per tiek laiko maistas puikiausiai sušyla iki tos temperatūros, kad galėtume valgyti. Jeigu jau maistas buvo labai šaltas ir nesušilo, tada reikėtų permaišyti ir dar 2 minutėm 600 W galingumu. Jeigu dargi nesušilo, nors dažniausiai sušilo po pirmų 3 minučių, dar permaišyti ir dar minutėj į mikrobangę 600 W galingumu būtinai su atidarytu voštuvu. Ir paskui dantelį atidarom ir labai patogu valgyti, nes yra rankinėlė, griebėm tik šaukštą ar šakutį ir savo puikiausiai valgom. Ir dar spalva šį kartą tokia labai graži, dūminė žydra, tokia tinganti ir vyrui, ir moteriai, ir vaikui, ir paaugliui. Tai laikykite, transportuokite, šildykite ir valgykite. Namuose pasigamintas maistas visada yra nerealiai skanus ir taip sutaupysite pinigų, išvengsite vienkartinių pakuočių, jeigu einate kažkur tai į kavinę ir imate maistą, taip pat galite pasiimti savo indelį, kad jums čia įdėtų troškinį sriubą ar kažką tai kitą. Rekomenduoju.